Einu į Austriją. Greitai kertu sieną, posto nėra. Su alum. Grybaunu. Jau čiutkaupiu. Kaip sraigė rupoju viršų. Alpių muzika. Faina. Tai yra riba Austrijos ir Vokietijos. Jau pavargau ir iš šono jau neša. Tokia panorama atsidaro. Vėjelio nėra. Negaivina. Bet vėjelis vėlgi būt pavojinga. Gali prapūsti. Tai va. Šios namus jau užkopiau. Lipam. O, čia jau prapučia nuo kalnų. Helio. Čia labai įdomus įėjimas. Kam į tualetą reikia. Ir į tą kavinę einam pasižiūrėsim. Užsisakiau alaus. 5,20 € maisto kiemelį pasidėsiu. Gersiu. Auf 10, dankeschön. Dankeschön auch. So. Alaus. Einu pažiūrėsiu kiemelį. Einu pro šitą kiemelį. Čia nais yra dar. Pro namus einu. O čia parodyta va yra siena. Tai po dešiniai Vokietija, po kairį Austrija. Šalies siena. Tai namas dalintas į per pusę. Išeinu. Tai aš supratau, namas padalintas į dvi dalis. Tai šičia alaus išgerti, jeigu nori, tai Vokietijoje. Čia vokiška pusė. O kitur galima praeiti į Austrijos. Einu aš į Austrijos pusę. Čia Bayerno vėliavėlė. Einu į Austriją. Greitai kertu sieną. Posto nėra. Su alum. Vieną kartą gali išgerti Austrijai, kitą kartą gali išgerti Vokietijoje. O po to nuo kalno smagiai dainuodamas ir grįžti. Vokietijai gyvenom, Austrijai tada alaus išgersiu. Šaltas iš bačkų. Alaus aš galvoju, kad nebus iš bačkų. Kaina 5,20 €, 0,5. Normaliai. Čia ir užvalgyti galima, ir sriubos. Dirba kavinė, restoranas, jie ko gero taip uždarbiauja. Kaip jie maistą į šiandien atgabena, tai nežinau, klausimas labai. O tai vaizdai. Namą parodysiu, va toks labai namas įdomus iš lentelių. Darytas. Netinkuotas, nebetonuotas. O lentelės net matyt, kad kliba. Medis tokias tamsus. Ir visos sienos tokios. Antena yra. Interneto ko gero. Pavadinimas. Esam 1700 metrų. Einu kitoj pusėje, vokiškoj pusėje. Dar alaus išgersiu. Einu dabar Vokietijos pusėje. Dar alaus turiu, pasidėsiu, pafilmuosiu, pasigrožėsiu vaizdais. Užlipę žmonės dairosi. Na, aišku, gražu, kaifas. Kai važiuoti į šį regioną, tai irgi labai žiūrėti. Navigacija veda pro Austriją. Tai Austrija pravažiuoja gal kokius 5 kilometrus. Tai reikia turėti pirkti vinietę. O galima pro Vokietiją pravažiuoti.
šiek tiek toliau, bet reikia užsatyti, kad Austrijai nepirkti viniečių, tai lipduko. Nes ten gal 10 dienų parduoda, nežinau, 10-15 eurų 10 dienų. Tai iš esmės galima įvažiuoti ne pro Austriją, grinai į Vokietiją. Nes čia Berchtesgadeno žemės įsikerta į Austriją, tokius kaip apendicitas. Rodysi. Ten mūsų kemperis stovi. Čia aišku jau Austrija, upė teka pro Austriją. Teka pro Zalcburgą. Zalcburgas, o man atrodo, už šito kalno kažkur tai. Jis pasakojo, ką galima pamatyti iš čia. Gerai, kad vokiškai suprantu, tai net pačiam įdomu. Va šičia yra tokius kaip iškirpimas kalnuose. Tai dešiniai pusėje Austrija, čia kaip ir siena, o kairiai pusėje Vokietijos dalis. Dešiniai pusėje už kalnų matyta Zalcburgas, šiandien Berchtesgadeno kraštas. Aukštis šio kalno apie 2 km, sakė, 1900 su kažkiek tai, apie 2 km kalno aukštis. Nes apie 2 km aukštį jau augmenijos nėra. Jau galime netgi spręsti pagal aukštį, kur augmenijos nėra, tai jau virš 2 km. Čia už mane, tarp šitų eglaičių, matyti Kelštein. Tai yra arbatos namelis, aš neatsimenu kaip Kelštein, tai Hitlerio rezidencija. Susirinkdavo, yra daug filmų apie jį, apačioje Oberzalcburg, ten buvo kareivinės, istorijas galima pasižiūrėti. Žmonės iškeldavo vietinius ir kurdavosi patys karininkai tenais gyventi. Tai pamėgtas buvo Hitlerio šis kraštas, būtent Berchtesgadenas. Einu, atiduosiu vokalą. Į namus nunešiu, padėkosiu. Skanus alus buvo. Man nesunku, o žmonėm malonu. Nunešiu kažkur tai. Kad patiems nereikėtų bėgioti. Iš tikrųjų patys galime visą tai apsitarnauti. Čia ko gerai. Akinius nusimu, nematau kur eiti. Gerai. Einu kitų taku dabar. Kitų kelių, kur nebuvęs. Nesinori grįžti to pačiu keliu. Neskubėdamas, alaus išgėręs, kojos lengvos. O! Reikia žiūrėti po kojom truputėlį. Šiek tiek apnešė. Lengvai. Geras klausimas, kur čia manai? Ai, takas gerai. Saulės baterijos. Ir vėl kopiu į viršų. Vis dar man maža. O parodysiu erelio lizdą. Va, čia. Erelio lizdas. Iš čia ko gero net neprieičiau. Pasižiūrėjau, keliai yra Oberzalcburg. Tai va, aš galvoju, kad jau aš užlipau į viršūnę, o pasirodo ne, alaus bokalą išgėręs ir vėl tempė į viršų. Einu taku vis kylu aukštyn. Net nežinau, kiek čia man kilt reikės, aš jokio supratimo iš tikrųjų neturiu. Aš čia neėjęs ir čia neplanavęs. Laiko turiu. Visą dieną, esu vienas. O čia kokias atsidaro. Čia gali ir numainuoti.
Tvora nugriauta. Čia ko geras tas kraštas šitas. Jei patinka mano kelionės, paspauskite like, kad patinka. Norit stebėti daugiau video, užsiprenumeruokite. Rašykite, aišku, būtinai komentarus. Man įdomu, ką rašot, gal kokių patarimų duosit. Gal kažkokių ir nepatarimų. Gal duosit, ką reikėtų kitaip rodyti. Ar video per ilgas, ar per trumpas. Šiame video, ne tik šiame video, šiuose videose rodau pačius gražiausius kampus, kampelius Vokietijos, ką galima aplankyti. Iš tikrųjų, Vokietija asocijuojasi tik autobamai, atrodo pralėkia žmonės. Tai yra labai gražių vietų. Kartais greta, važiuodami pro Vokietiją automobiliu, pralėkiam greta ir neužsekam į labai nuostabius kalnus ar gražias vieteles. Tai šiuose videose rodysiu, kur galima užvažiuoti, ką pamatyti. Vokietija tikrai graži. Ir ne tik Vokietija, Šveicarija, Austrija. Ir sustoti, pasižiūrėti žemėlapį, kur mane veda, nes labai įdomi veda. Kad kur nors nenugrybautų. Taip einu ir takelis kažkur tai veda. Turiu žemėlapį, apsimėjai sustoti, pasižiūrėti. Telefonas išsikrovė. Persikrovė. Sustojau telefonu pasižiūrėti, kur eiti. Telefonas restartavo. Per kelis kartus. Įsijungė. Galvojau, okei. Neturėsiu nei žemėlapio nieko. Prašo PIN kodo. Naują telefoną suvedžiau. Neatsimenu šito PIN kodo. Tai gerai, kad atsimeniau, kad čia yra kortelė su PIN kodu. Tai suvedžiau, atitiko. Vieną kartą neteisingai suvedžiau, antrą kartą radęs kortelę suvedžiau teisingai. Dabar atsidarau mapsinį, pažiūrėsiu, ar aš gerai einu linkme, o tai nueisiu vėl nežinau kur. Negerai. Grybaunu. Ženkliai. Ir aš normaliai nugrybavau. Ir čia mane veda. Kažkur tai Kelštain, kur kalbėjau daug apie erelio lizdą ir aš einu link ten. Gerai, kad žemėlapį turiu. Viskas grįžtų atgal. Nepataikiau. Ok. Gerai, kad aš galiu. Aš būtų ėjęs. Jei, pavyzdžiui, būtų neatsidaręs žemėlapį, aš būtų ėjęs. Po to nebent supratęs, kad kažkas ne taip. Bet aš jau ir nuėjau šiaip jau. Pagrybavau. Ok. Maps.me išgelbėjo. Tai va, kalnuose turėti žemėlapį, kuris be interneto gali naudoti, tai yra labai didelis privalumas. Kaip šiuo atveju jau nuklydęs buvau, jau ėjau visai kitur, ėjau į kalnus, būtų į sniegynus įėjęs, būtų nuėjęs erelio lizdą ten kur. Bet gerai, kad telefoną sugebėjau atsidaryti, kuris restartavo, užstrigo, užtemo. Ir matau, kad aš jau toliau nuėjęs, nugrybavęs. Tai kalnuose va taip yra. Nu ką, nugrybavai, matai, kad jau kažkas negerai grįžti atgal. Reiškia, aš turiu grįžti į kito namelio. Ir tam namelyje, kur alų gėriau, turi būti kitas keliukas į kitą pusę. Ne iš ten, kur aš atėjau, bet į kitą pusę. Nu, yra taip kaip yra. Dar ir kalnuose pasiklysti įmanoma. Matai viską, bet tu kelio nematai, kur jis vingiuoja. Jis tau gali vingiuoti, pasukti. Žemėlapis reikalingas. Grįžtu atgal. Bet vis tik eisiu tuo keliu, man nežinoma. Nežinomu
tikrai netaip įdomu. Eisiu nežinomu keliu. Tai man reikia grįžti į šitą namelį. Jeigu matysiu kelias, kur kitas eina, gal iš čia galima bus pasukti, nereikės grįžti iki to pačio namelio. Netgi prie namelio nebuvo nuorodos, galėjau kažkokias nuorodos uždėti, pavyzdžiui, kad eini link ten Kelšteiną ar dar kažkokie tai. Jokių nuorodų nebuvo. Kažkodėl taip pat sugalvojau, kad turėtų šiek tiek pakilti ir nueiti tuo keliu. Žmogus irgi vienas kyla į tenais, ko gero neklausiu, jisai žino, kur eiti. Čia aš tik tai toks kaimas grybauju. Servus. O parodysiu, kokie vaizdai. Čia Austrijos daly žmonės sėdi, Austrijos vėliavėlė. Kitoj namo daly Vokietija, Bayernas, Bayerno vėliavėlė. Baltas su mėlynu. Kiekvieno žmogaus pasirinkimas. Greičiausiai Austrai eina Vokietijos daly išgerti alaus ar užvalgyti. Vokiečiai eina Austrų, Austrai vokiečių. Nu, aš nei tas, buvau ten ir ten. Tai dabar grįžtu aš į tą pačią vietą. Klausimas, ar čia man reikia vėl alaus užsisakyti? Tai vėlgi ateinu aš į tą restoraną, kuris man labai patiko. Ko gero, nepiknaudžiausiu. Nes tik specialiai vaikščioti pirmyn atgal. O po to paršliaužti kažkokiu būdu. Ar prašyti pagalbos, kad parneštų. Čia yra štampukas. Galėjau užsištampuoti, kad buvai. Aha, o va šičia, ko gero, jie va tokiu būdu atsiveža visą to, ko reikia. Buvo klausimas, kaip jie tai atsiveža. Susideda daiktus šiandien ir užsikelia. Gerai, nu dabar kitų kelių. Vieną kartą kelią blogai pasirinkęs. Dabar manau, kad jo, čia va yra. Čia yra nuorodas, kur aš turėčiau eiti. O aš ėjau į viršų. Alaus prigėręs traukė į viršų. Dabar kai einu nuo kalno, tai labai gerai matyti. Visą panoramą, visas vaizdas. Kopti jau į viršų ir žiūrėti, kur akmenys jau galbūt ne taip reikia, jau taip lengviau eini. Šiek tiek nuo kalno lengviau yra lipti, nei kopti į viršų. Pačią pradžią bent jau, po to bus matyti. Čia matyti žmonės, tai mano čia kelias įkyla į viršų. O apie sniegą kalbėjau, tai va, lopinėliai sniego. Čia nais. Ne, man jau neteks pačiupinėti. Nu ir nereikia. Šiandien yra gegužės 31 diena. Saulė, giedra, faina, smagu. Šilumos kiek? Kokie 25 gal laipsniai ant saulės. Šilta. Jau dabar įdienojo, tai daugiau žmonių susitiksiu. Teks reikės vienas kitą praleisdinėti. Ir daug kartų sveikintis. O matosi zigzagais. Zigzagas, zigzagas, zigzagas. Ir taip nusileisdinėja. Nu, nuo kalno lipt tokiu keliu negali sakyti, kad lengviau. Visai kita raumenų grupė dirba. Jo, čia sudėtingesnis kelias. Todėl yra uždėta, tiksliau uždažyta raudonai, balta raudona. Raudona trasa yra sudėtingesnė. Nei aš lipau į tenais. Su manimi jau sveikinos griusti. Tai šveicarai taip sveikinasi.
Servus, Bayerno vokiečiai. Žiūrint į šios vaizdus, kažkaip tai nesinori ir paleisti, norisi visur pabuvoti. Ir ten užlipti, ir ten nuvažiuoti. Kažkokius tai toks noras. Visur aplankyti, visur apeiti, visur užkopti. Visko pabandyti. Nu, aišku, vaizdai neeiliniai. Kai kalnai, sniegas. Šaltinis teka nuo kalnų. Šitas šaltinėlis teka nuo kalnų, nuo snieguotų viršūnių. Ai, aš turiu bananą, valgysiu, o jau biškį praukau. Gerai, bananą man įdėjo. Bananas, varaba. Prinoko tašį. Ledinis vanduo. Takeliu grįžta. Labai įdomiai akmenys tokiais kaip sluoksniais. Sudėlioti žmonės numydžiojo, žolė neužaugė ir matyto kaip sluoksnis sudėtas akmuo. Gėlytės, medeliai. Irgi randa kur nors plyšį, šaknis įleidžia ir bando užaugti. Kiekviena gyvybė savaip stengiasi įsitvirtinti į šį gyvenimą pasaulį. Čia va, už tas žymės raudona, balta, raudona. Kaip Austrijos vėliava. Ar čia Austrijos vėliava parodyta? Bet man atrodo, galbūt čia pažymėtas kelio sudėtingumas. Bet netikras, nes lygiai taip pat kaip Austrijos vėliava. 1:1. Nusileidau nuo kalno. Dabar vėl reikia kilti link stovėjimo vietos. Dabar vėl į kalną. Kažkokią tai dalį žvyro, o po to asfaltuotų keliu, kur mašinos važiuoja. Jaučiut kopiu. Ten alaus išgėriau. Nusileisdinėt buvo gerai, dar biškį nugrybavau. Dar aš užlipau dar aukščiau tenais. Po to teko grįžti atgal. Nusileisdinėjau, kaip lyg ir nieko. Dabar vėl į kalną reikia kilti. Tai jau kapiec. Aš galvoju, kad nuo čia negalima pakilti. Man atrodo, galima ir nuo čia pakilti. Yra ir takeliai. Pasižiūrėjau žemėlapį, tai kai aš nugrybavau, tai būtų jeigu ėjęs, tai tuo takeliu ir būtų išėjęs. Į erelio lizdą. Ten aukštai. Jaučiut kopiu. Kaip sraigė ropoju viršų. Vėjukas vienoje vietoj papūtė, tai šiek tiek atgaivino ir vėl nėra vėjo. Antrą dieną tai jau sako pasikarstyti kalnais. Jau sunku. Čia aš matau daug kas atvažiuoja su mašinom. Visai prie pat pastato mašinas. Porter Hell House. Ir eina, ir lipa. Nu, aš turėsiu eiti dabar prieš. Eikime.
Alpių muzika. Faina. A jiem tie varpeliai nepakenkia, jiem nenurišinėja. Jie visada, kai ganosi su tais varpeliais. Ar klausai pakenkia, tai neaišku. Čia toks pasisidėjimas, staliukas yra padarytas. Gražiai panorama, ne, jeigu čia ko gero nieks nesileidžia. Čia yra vieta tokia, kiek atsimenu, jie šito lauku išsibėgėdavo, bet parašyta, kad tu turi išsiimti leidimus, čia ne kiekvienam iš Berchtesgadeno, tu turi išsiimti leidimą. Aišku, gal dar kažko reikia, kažkokių dokumentų. Ir tik tuomet negali su savo atvažiuoji šiandien ir leidėsi. Ar skraidai. Motociklininkai čia išprotėja. Ir su sportinėm mašinom čia laksto. Ant šių pavojingų posūkių net prasikasa. Net sliduoja šonu. Nieko negaliu pasakyti. Čia atsimenu, 4 metai atgal. Šitose pakraščiuose būdavo sniego. Sniego iki klupščių buvo šilta ir sniego buvo. O dabar matau, lapukai dar medžiai čia ne visai visi įsiskleidė. Dar tik tai pumpurus sukrovė. Praktiškai šiandien gruodžio 30, sakau gruodžio. Dabar yra gegužės 31 diena. Čia reikia per gatvę labai greit perbėgti, nes yra išprotėję motociklininkai. Ir jų daug, orai šilo, jų tikrai daug. Laksto kaip išprotėję. Ar juos pralenksiu kai kuriuos. Thank you, Sean. Jau užlipęs ant kalno, pareidinėjau, jau netaip toli ir kemperis mūsų stovi. Geras pasivaikščiojimas, buvo smagu. Pavargau, aišku, bet buvo dėl ko. Reikia pereiti kitą pusę. Ta Vilma visus langus atsidarius, karštai, kaito. O aš nusiknisau. Kiek privažiavusiu. Aišku, mes pirmie atvažiavom, susiradom lygiausią gal vietą. Gal ne visai lygiausią, bet ten, kur norėjom.